Sako, mokykloje aš visada buvau pavyzdys kitiems. Mokytojai visada sakydavo, va, žiūrėkit, Mindaugas, nedarykit niekada taip, kaip jis daro. Pavyzdys. O, kitas geriasi žmogus. Žinokite, esu labai geros formos. Dėja, ta forma yra apskritimas. Dabar čia apie mūsų visų turbūt pilvus. Mama nusprendžia su dukra pasikalbėti, nes mato, kad kažkas yra nelabai gerai. Dukra tokia liūdna, keletą dienų vaikšto, sako, dukryt, sako, pasišnekam. Sako, ko tu verki? Verki ir verki. Kas tau yra? Gal tavo draugas Mantas, sako, neištikimas tau, ar kas yra? Tu, kad tu žinotum, ne tik Mantas, man neištikimas. Dukrelė. O kitas skundžias, kodėl taip sako yra gyvenime? Gali padaryti žmogui 99 paslaugas, o jis vis tiek atsimins tik tą vieną, kurios jam nepadarei. Apie kolegiškus santykius. Dar vienas. Labai seniai buvau girdėjęs apie Mešką anekdotą. Meška yra dažnas anekdotų herojus, bent jau anksčiau būdavo iš praeities. Žodžiu, vyrukas pasiklydo miške, vis tiek šalt ir nejauku ir galų gale, visiškai neturi jokio supratimo. Mobilusis paliktas, mašinoje, aišku. Nesuvokė nei kur eit, nei kur pietus, nei kur šiaurė, žinai, pasimetė. Jau kaip ir tempt nori, taip, galvoja, reikia rėkti. Gelbėkit, padėkit, žodžiu, dar. Gelbėkit, padėkit. Ir girdi kažkas taip už nugaros ateina, traška šakos ateina. Tai pasisuka, žiūri, Meška ateina. Meška ir sako, tai ko, sako, čia rėki, miegot neleidi. Pasiklydau. Nu, ko rėki? Galvoju, kas nors gal išgirs. Nu ką, išgirdo, nu ką, ir lengviau pasidarė. Taip, tik išgirdo ir viskas. Panelė, aš pabudęs pirmiausia prisimenu jūs. Matot, kolega, jūsų draugas man sako tą patį. Jo, bet aš už jį anksčiau keliuosi. Vienas jaunas Naujosios Zelandijos gyventojas, vietinis, išmetė bumerangą ir jis negrįžo. Tai dabar jis kiekvieną dieną gyvena su baime.